Prieš įvykį dirbau lentpjūvėj, pjausčiau medieną. Tą dieną užlipau, užstrigo staklės, užlipau ant staklių pašalinti trukdžius ir staklės nupjovė koją. Tai iškart po įvykio, kai susipratau, kas įvyko, išsitraukiau iš kelnių diržą, užveržiau aukščiau kelią koją ir tada atbėgo į pagalbą kiti kolegos, kurie kartu dirba. Iškvietė kaip greitųjų ir paskui, kai visi jau susirinko, ten atvyko policijos pareigūnai, atvyko medikai, buvo priimtas sprendimas gabenti su helikopteriu į ligoninę ir po to buvau nugabentas į ligoninę. Ligoninėje padarė operaciją. Gyvenimas, galima sakyti, apsivertė 180 laipsnių, nes ką galėjau anksčiau daryti, tai dabar nebegaliu. Sužinau, turėjau labai daug laiko ligoninėje, tai pagrindinė priežastis tai buvo, kad neapkaltintų kažkokiais nebūtais dalykais, kad turėti advokatas ir patarė ligoninėje gydytojai, tai susirasti advokatą dėl tų dalykų. Pirmiausia, kai rinkaus, tai žiūrėjau, kad turėtų vertėjus, nes anglų kalba nėra labai stiprioji pusė mano. Tada, kai žiūrėjau, kiek patirties kas kur kiek turi, nusprendžiau pasirinkti šitą kompaniją, kaip manau, labai geras buvo sprendimas, nes dirba labai gerai, viską prisiderina prie mano laisvų dienų. Galima suderinti labai lengvai susitikimus. Nežinau, labai gera kompanija.